iš Baltarusijos, o paskui Stalinas buvo toks geras žodžiu, kad Vilnių padovanojo Lietuvai, o jis iš tikrųjų visą laiką buvo Baltarusijos. Ir tai buvo serija straipsnių. Ta prasme, tas vienas iš čia tų... Čia nuo 14 paaštrėjimas, kur tu kalbėjai. Taip, nuo 14. Ir netgi, pavyzdžiui, vieno iš tokių straipsnių buvo pradžia, atsimenu, kad, na, maždaug, kadangi dabar Europoje peržiūrimos valstybių sienos... Taip ir parašė. Taip. Čia. Tai, reiškia, Baltarusija, Lenkija ir Rusija sprendžia klausimą, kaip teisingai pasidalinti Vilnių. Mhm. Ir, aišku, visas įrodinėjimas, kad jisai baltarusiškas, kad ten Lenkai tik okupavo, Rusai turėjo ten tik imperijos laikotarpį, bet kadangi čia buvo baltarusų, nu, žodžiu, jie pasiremdami istoriją pradėjo, vat, gan agresyviai. Bet dar to nebuvo kažkokiuose valstybiniuose tokiuose... Laidą remia Meistro namai.